Sveiki, Delfi TV žiūrovai, su jumis sveikinuosi aš Agota ir šiandieną darysime augintinių čia pudingą. Tad nieko nelaukdami, pradėkime. Taigi mums reikės kokoso pieno. Aš manau, jį tikrai galite rinktis riebesnį, kad jūsų augintiniu tai būtų dar naudingiau. Taip pat mums reikės čia sėklų, aš naudosiu apie 50-60 gramų sėklų. Taip pat naudosiu šviežias gervogės ir savo augintinio Elės mėgstamiausius skanėstus. Taigi dažniausiai čia pudingas yra daromas taip, kad mes sumaišome ingredientus, tai čia sėklas su atitinkamu pienu, tai gali būti migdolų, kokosų ir panašiai, ir paliekime jį per naktį šaldytuve, kad visos sėklos padėtų išbrinkti. Tačiau aš mėgstu šiek tiek pašildyti pieną, kad visas tas procesas truktų žymiai trumpiau ir jau po 10-15 minučių mes galime turėti labai skanų čia pudingą. Tai taip ir darysim ir mūsų augintiniams ir nepamirškit, kad šį čia pudingą galite valgyti ir jūs. Taigi dabar įdėsiu kokosų pieną šiek tiek pašilti. Ir kuomet mūsų pienas jau sušilo, jo tikrai nereikia užvirinti, suberkime čia sėklas. Jas siūlyčiau berti iš lėto, įberiant šiek tiek ir tuomet vėl išmaišant. Ir vos po kelių minučių, kuomet pilame į šiltą kokosų pieną čia sėklas, jau turime ir pudingą. Ir dabar supilkime čia pudingą į dubenėlį. Ir tuomet ant čia pudingo galite uždėti tai, kas jūsų augintiniui labiausiai patinka. Tai aš uždėsiu šiek tiek gervogių. Ir Elės mėgstamiausio jautienos skanukų. Ir tam, kad būtų dar šiek tiek Elei įdomiau, pasiimsiu ne tik jautienos, bet ir kalakutienos skanučių. Ir štai turite nuostabius pusryčius ne tik jūsų keturkojai, bet ir saunės. Nepamirškite, kaip ir sakiau, šį čia pudingą galite puikiausiai valgyti ir jūs patys. Skanaus! Thank you.